Labas vakaras ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę Lietuvos krepšinio lygos transliaciją. Jūs savo ekranuose galite matyti Šiaulių areną, kur jau už poros minučių prasidės LKL trečiojo turo rungtynės tarp vietos Šiaulių ir svečių iš Alitaus Dzūkijos krepšininkų. Abiejų šiame kamuolį po varžovų krepšių. Fridriksonas ir toliau niekas negali sustabdyti Elvaro Fridriksono. Dar vienas Šiaulių išpolis. O kol kas tikrai neblogai atrodo Šiaulių krepšininkai. Atėjo į pagalbą. Varnas ilgokai laukia, kol pasieks kamuolys į... Žinojo, kad daro sėkmingai atakos užbaigti nepavyko. Urbono geras perdavimas Kristininui. Ir jo du taškai. Su juo. Jūciko užtvara. Rinkūnas įspėjo prie jo prišokti dar Aurimas Urbonas, tačiau to neužteko. Tadas kieto, ką tik pasirodė, Martynas Zigmantavičius, jo rankose buvo kamuolys. Iš toli paskutinę ataką skirto laiko sekundę. Švisteli prieš Jonkų. Numetė kamuolį Jasaičiui, šis iš vidutinio nuotolio sudėtingas metimas ir atrodo taip, dar pražanga fiksuota, ar nes jų nėra. Ir greitai bando užpulti varžovus šiauliečiai, tą ir padaro sėkmingai. Aurimas. Fridriksonas, gražus, perdamas Ryanui Andersonui ir du amerikiečio tašką pergalių iškovojo Dzūkija. 13 kartų laimėjo Šiaulių krepšininkai, čia Pauliaus Danisevičius. Taiklus tolimus du kart metė ir buvo pataikę tolimus metimus. O čia Elvaras Fridriksonas. Štai taip, pergudravo. Įsiveržė į varžovų baudos aikštelę, taškų pelnyti nepavyko, o rezultatyvius perdavimus dalinti moka. Svečiai iš Alitaus. Rinkūnas, dar vienas taiklus tritaškis. Na ką jis darinėjo? 53-41. Varnas yra pelnęs 3 taškus, Kristinino sąskaitoje 2. Kol kas 2 taškus Artūras Jomantas. O čia Justas Furmanavičius, atrodo, įmetė jis. Jomantas per klyną Ryanui Andersonui atliko perdavimą. Komandas pyksta. Žemaitis, nes kiek galima spręsti iš kalbų, nerado jam laiko rotacijų. Antanas Sireika dar. Vistų pažemaitį su kamuoliu 2 prieš 2, su Matu Jūciku šis numeta kamuolį Rinkūnui į kampą ir dar vienas tiklus tolimas metimas. Į kampą numestas kamuolys, Jūcikas iš pokrepšio 2+1. Ir ketvirtajame kelinėje tikiu, jog išvysime ir Paulių Danusevičių. Ir štai, setas lydai Danusevičiui. Taiklus, tolimas metimas. 8 minutės iki rungtynių pabaigos. Pačiesas gerai numetė kamuolį Žemaičiui, šis Danisevičiui. Paskutinė ataka įskirto laiko sekundę. Dar taškių pataikymą fiksavo ten Tomas Degva. 41% taiklumų metė į tritaškius per 4 sezonus. Zigmantavičius meta pats ir pataiko tolimo metimą. Na, šiandien krenta tikrai Alitaus. Bandys jau surengti atakos. Alitiškiai persivaro kamuolį tik į varžovų aikštės pusę. 102-71.